Songs for lonely walls have changed the way I feel. The way I feel. I'm standing still. Nothing else matters now, you're not here. So where are you? I've been calling you. I'm missing you. Kad spausiu ir aš. Gaila, kad jūs atsisukot. Labas. Aš labai trumpai. Aš noriu geriausių žmonių savo komandai. Man reikia tavęs. Prisistatyk, prašau. Aš esu Kaja. Kaja? Ok. I love it. Pirmiausia, tai Leonas, jisai bus labai užsiemęs sustę savo turais ir jis be galo laiko daug praleidžia Švedijoje. Tai jis neturės laiko iš tikrųjų daryti namų darbų daug. Tai aš siūlau tą viską perteikti į praktiką. Aš žinau, ką tu darai. Aš jau dabar galiu pasakyti, kad tu esi išskirtinė to, ką tu darai. Nes tai, ką tu dabar parodai, tai dar tikrai ne viskas. Pala, pala, aš dabar pasakiau tą pažįstami? Taip, iš to, ką jinai daro ir kuria. Ne, palako, man smulkiau nuo tos vietos. Judu pažįstami. Taip, matai, yra YouTube'as tokia platforma, kur tu gali matyti, ką žmonės kuria. Ten deda dainas. Aš siūlau ten įdėti, nes ten gaunasi daug fanų gali užtarnauti. Žinai, ką, pakol aš nekai ten apie interneto ten YouTube'o, ne? Aš manau, kai žmogus talentingas, daug laiko labai nereikia, žinai. Tai viskas iš karto aišku. Tu teisus, Leonai, bet šitas projektas apie tai, kaip duoti žmogui, nes tavo niša pakankamai nestandartinė ir vakarietiška, aš sakyčiau. Tam, kad šitą projektą tu laimėtum ir sužavėtum mases, tau reikia pagalbos, nes tu esi kitokie negu kiti. Man būtų gera matyti savo komandoje, nes aš žinau, kaip tau padėti. Tai ką man rinksi dabar? Gerai, laiko netempiant. Sunkiausia dalis jau vis tiek praėjo turbūt. Ne. Aš dar taip nesijaudinau. Aš labai džiaugiuosi, kad šiemet yra tokia nuostabi kompanija mokytojų, nes kiekvienas iš jūsų turi labai ką pasiūlyti. Ir aš manau, kad aš bet kurį nuėjusi gaučiau tokį bagažą didelį. Bet šiai dienai man labai aktualu yra dirbti su Leonu. Yeah. Get it, Mr. Lance.